躺在好像三温暖的木房中，等待的不是高温蒸汽，而是他。Vyčio terapija prieš 7 metus susidomėjau turėdamas nugaros problemų. Pasidomėjau Ukrainoje veikiančiais vyčio terapijos centrais. 贾伯塔斯在立陶宛经营一间蜂疗中心。每年五到九月是立陶宛一年当中气候最宜人的时节，温度在摄氏18到23度，蜜蜂活动力最旺盛。每年此时，蜂疗中心平均500人来造访。Pradžioje tai tokia kaip ir baimė buvo, nes atrodo, kad jos va čia visur aplink, kad gali kasti, kad rapinėja. Bet paskui atsipalaidavus, po kiek laiko praėjo, supranti, kad esi saugus. Tai... 来求助这种民俗疗法的人，病况各不相同。Vyčio terapiją žmonės pasirenka dėl įvairių problemų. Nugaros skausmų, sąnarių skausmų, kraujotakos atstatymo. 蜂疗专家认为，蜂毒含数十种化学物质，能提高人体免疫力。Bitės sem tokia, paėm tokia iš tavęs energiją trauk, tokia deguliukai vaikšta per, man pavyzdžiui, kojas sanarys, tai jaučiu. 不过，这种治疗争议性高，也尚未取得科学依据。对蜂毒过敏的人更不能贸然接受，以免发生危险。大新闻李方编译。